Sveiki, pastaruoju metu nusipirkau bilietus iš Tokijo iki Varšuvos ir šią vasarą pagaliau lankysiu Lietuvą pirmą kartą per trejus metus. Na, paskutinį kartą buvau Lietuvoje 2019 metais, todėl labai ilgai laukiau. Na, nesitikėjau, kad koronaviruso pandemija taip ilgai tęsiasi. Na, gaila, bet dar Japonijoje dar dauguma žmonių deda kaukes, na, visur, ne tik viduje, bet irgi lauke. Ir man atrodo, kad dar pandemija Japonijoje nesibaigia. O aš pats jau visai nesirūpinau koronavirusu, todėl dabartinė situacija Japonijoje mane labai erzina. Tačiau man atrodo, kad dabar daugelyje Europos šalių jau beveik baigėsi koronaviruso pandemija. Ir vis daugiau šalių dabar atverčia turistams iš viso pasaulio savo šenas. Todėl neseniai nusprendžiau lankyti Lietuvą po 3 metų. Ketinu lankyti na pirmosiai Lenkiją ir po to Ukrainą, Lietuvą ir kitas šalis, jeigu man pavyks ir jeigu Putinas nieko nedarys joms. O šiandien šio proga papasakosiu apie sunkumus, kuriuos turiu, kai keliauju po Lietuvą. Na, nuo kada pradėjo pandemija, aš visada keliaudavau po Japoniją ir pastebėjau, kad kaip lengvai ir patogu galiu keliauti po savo šalį. Na, Lietuva man tai, na, kaip žinote, kita šalis. Ir kalbama kita kalba, tai lietuvių kalba, kuri nėra mano gimtosios kalbos. Dėl to kartais, na, ypač kai keliavau po Lietuvą pirmąjį keletą kartų, turėjo problemą su kalba. Na, didesniuose miestuose, kaip Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje, nėra dažnai tokių problemų, bet na, mažesniuose miestuose arba kaimuose yra. Na, ypač kai tikrinu informacijas apie nežinomą ir mažą vietą, miestą, kaimą Lietuvoje. Na, tai man sunku. Na, tik dabar mano lietuvių kalba tapo geresnė nei anksčiau, todėl aš manau, kad kitą kartą, kai keliausiu po Lietuvą, na, bus lengviau man keliauti po šią šalį. Na, todėl pirmas sunkumas tai lietuvių kalba. Na, antras sunkumas yra skalbimas. Na, skalbimas nuo seniai yra mano didelė problema, kai keliauju ilgam laikui. Na, pavyzdžiui, kai keliauju 30 dienų, tada negaliu turėti drabužius na visoms dienoms. Na, Japonijoje beveik kiekviename mieste yra vietos, kur yra automatinės skalbimo mašinos, na, irgi yra džiovintuvai. Na, šiose vietose visada pigu ir lengva jas naudoti. Ir visada galima naudoti, kai noriu. O Lietuvoje aš pats nežinau, ar ten yra tokia vieta, kur galima skalbuti. Ir todėl įprastai skalbiu savo drabužius viešbutyje arba hostelyje, nes nežinau gerai, kitur galima. Na, ar žinote, ar kažkur kitur galima na, skalbuti drabužius Lietuvoje? Na, jeigu žinote, tai tada komentaruose prašykite. Na, dabar trečias sunkumas, tai apsirengimas, na, ypač vasarą Lietuvoje. Na, kai esu Japonijoje, na, vasarą, na, man reikia galvoti apie apsirengimą, nes Japonijos vasara tai visą laiką, visą dieną labai karšta. Na, todėl man reikia galvoti apie svarką. Na, čia paprastai jokio svarko nereikia, nes čia net rytas, naktis labai karšta.
Japonijoje. Tačiau Lietuvoje, o Lietuvoje net vasaros būna kartais, na, vėsios, todėl, na, kai pirmą kartą lankiau Lietuvą, na, buvo Liepos mėnesį ir buvo tada Klaipėdoje. Ir tada temperatūra buvo 13 laipsnių galbūt. Na, buvo labai labai vėsu. Na, negalėjau patikėti, kad buvo vasara. O prieš 3 metus lankiau Palangą, na, pirmą kartą. Ir tai buvo birželio mėnesį ir buvo daug žmonių paplūdimyje. Na, bet tada, na, man labai vėsu. Ir nespratau, kaip galima, na, plaukti jūroje. Na, buvo galbūt 20 laipsnių, net Liepos, na, tai buvo birželio mėnesį. Na, man buvo, na, kaip vasara, tai labai vėsu ir šalta. Na, Lietuvos vasaros būna kartais vėsios ir kartais net man šaltos, todėl man reikia turėti daugiau drabužių, na, kai lankau Lietuvą. Na, trečias sunkumas yra apsirengimas, ypač Lietuvos vasara. Na, jau praėjo beveik 3 metai nuo mano paskutinės kelionės Lietuvoje ir jau aš pripratau prie patogumo Japonijoje, todėl, na, kitą kartą, kai keliausiu po Lietuvą, na, galbūt bus truputį, na, sunkiau, bet esu tikras, kad viskas bus, na, žiauriai faina, įdomu Lietuvoje. Na, aš jau negaliu laukti. Ir jau labai noriu keliauti po Lietuvą. Na, bus labai faina. Jo, tai viskas apie sunkumus, na, kai keliauju po Lietuvą. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki pasimatymo.